Labas rytas. Žodžiu, važiuojam. Aplinkėm Vilariką miestą, nes jisai yra karantinė. Tai tokiais truputį smulkesniais keliukais, bet gražiais. Į Pukoną. Tai prie Pukono miesto yra ir Vilarikos ugnikalnis. Vilarika. Mačiau jau tolumoj rūkstai jisai. 2,8 km aukščio. Kol kas no service. Tai Pukone tikėkime surasim servisą arba Intelio arba Movistaro operatoriaus. Gal kažką pagelbės. Nes kol kas tai va, Google Maps įsijungtas nuo vakar. Dar neišjungiau specialiai, kad nes paskui nieko neužkraus. Ir esmė tame, kad šiandien yra kelinta 21 ar 22, nu, net nebežinau. Tai žodžiu, 26 dieną man turi ateiti pakartotina sutartis, nes mašinas neišnamuoja 3 mėnesiam, išnamuoja mėnesį. Po mėnesio laiko vėl ateina sutartis, kurią tik tiesiog reikia pasirašyti, nes pinigai šiaip sumokėti. Tai tas patvirtinimas ateina e-mailu. Tai žodžiu toksai, nu jo, kaip interneto sėdi, tai taip viskas labai primityvu ir toksai kaip praeitam amžiui jautiesi. Įstrigau biškį. Na bet va, senučiukas, Kia, supuvęs atrodo, bet važiuoja Kia. Dar surast galės. Va, Vilarika. Rūksta, bet šitoj pusėj visiškai jokio sniego. Sorry, kad taip šeikina. Jo, visiškai jokio sniego šitoj pusėj, bet rūksta. Anoj pusėj sniegas. Negerai. Sniego reikia. Ant sniego lengviau kopti. Na, štai atvyko į Pukoną. Vienas toksai labiau turistinių miestų Čilėje. Žinoma, dėl savo ugnikalnio Vilarikos, kur visi čia siūlo turus į jį. Na, į Vilariką bandysim rytoj, tikėkimės, o šiandien reikia tvarkytis interneto reikalus. O, kokie eiliai Intel. Pastovėsim čia valandėlį. Nu jo, reikės palaukti. Bet užtat kokioj vietoj radau mašinytę pasistatyti. Prieš į Intelį. Neblogai. Man dar truputį nuovargis nuo vakar daužo. Bet ką darysi? Dar nespėjau taip greit atsistatyti. Vieną dieną šita sirena skamba 12 dienos. Jeigu sirena nesuskamba, vadinasi, yra problemų. Čia dėl ugnikalnio, dėl evakuacijos. Tai čia priešingai nei įprastai. Jeigu skamba, tai gerai. Jeigu nesuskamba 12, tada jau reikia sunerimti. Bet Vilarika panašu, kad ramiai toliau rūksta. Tai o kas viskas good. Tie ir mano eilė. Kiek galima. Tikiuosi sutvarkys ją. Bet ir tai, čia šitas, nu, tarp smėje gali kaip ir sutvarkyti, bet tas patvirtinimas gali ateiti ir po poros, ir po dviejų porų, tai tas internetas greit neatsirašė pas mane. In this website, because yes. Here don't register nothing. Mm-hmm. You need only for internet. Yeah, I try, but I mean, so what is the problem? Tai žodžiu, reik man abudu ėmėjai pridėti ir tada turėtų kaip ir suveikti. Nu, bandau. I don't care.
Va, jums ir pandemija. Muzikėlė groja. Tai nemažai susimontavau vlogo, įkėliau senesnį vlogą, čia pasigavęs Wi-Fi kavinį internetą. Bet žiūriu, kompas įsikraudinėja. Iškai pasikrovo mažinai, pasiėmiau power bankus, dabar varau kokią kitą kavinukę susimontuoti ugnikalnio vlogo. Ir tada pasižiūrėjau, kur yra kempingai, tai reikėtų šiandien apsistoti kempinge, kad rytoj ryte galėčiau anksti išėdėti į ugnikalnį ir grįžęs dar nusimaudyti. Atrodo, viskas gyva, niekas nesustoja, turizmas sukasi, vien kažkur gyvybės yra. Nu va, Konas, Vilarika, o čia yra Vilarikos ir priešais į Vilarikos ugnikalnis. Tik čia nematau, kur jisai pažymėtas, nes čia kažkoks rūka. Tai va, o paskui po Pukono šausim tiesiai viršų, grįšim į Santiago išsinuomot įrangos. Tai reikia padaryti ugnikalnį. Čia labai daug gidų, labai daug kas siūlo savo paslaugas. Man tų paslaugų nelabai reikia, nes ugnikalnis pats iš savęs nėra labai sudėtingas. Tai būtų labai gerai rytoj kažkaip apeiti tos gidus. Nes čia tie gidai irgi taip maždaug po kokį 150 eurų kainuoja į tokius ugnikalnius. Tai. O Ojos del Salado nuo 1000 eurų prasideda. Nors šnekėjau su vietiniais, ne vienu vietiniu, kuris įkopės į Ojos del Salado ir be gidų. Bet čia turbūt tie gidai labiau tiems žmonėms, kurie, na, aišku, gal, kurie be savo transporto arba kažkaip dėl to, va, nes čia yra tikrai kur pavažiuoti ir panašiai. Nu, bet kol dar montuoju, reikia biškį užkasti. Pradžio buvau pasiėmęs blynų, bet blynai tik tais trys ir labai įdomu. Su kumpiu, su šone pakepinta blynai ir sirupas. Tai toks įdomus miksiukas ir dar sviestas, kurio nelabai man čia reikia. Bet kadangi man per mažai, aš dar pasiėmiau kiaušinienę. Tai pavalgysim, išgersim kavutės, damušiu vlogelį montuot. Tie kadriukai su downhillu, tai žiauriai geri. Man patiko. Įdomus filmavimo kadras. Retas experience'as toksai. Kavinė dirba iki 7, tai vadinas turiu 1.5 valandos, dar mažiau net. Neaišku, paskui čionais viską uždarys, ar galės čionais pasėdėti ir pasinaudoti interneto, reikės važdyti kempingą. Kempingų irgi nusimačiau 2-3, tai aplankysiu visus, pasižiūrėsiu, kur geriau. Tokia šiandienelė, biškai atsipūtimo, kad tos medinės kojos atsigautų, biškai kalorijų gauti jom prieš rytojų. Viskas, sėkmingai pasidariau savo darbus, valgiau, dabar galim ieškoti kempingėlio, kur apsistoti nakčiai. Aišku, galiu pavažiuoti biškį už miestelį ir šiaip kažkur pernakvoti, bet būtų faina ir kempingą gauti su Wi-Fi'um, nes dabar jau viso, aš vėl be interneto, su Wi-Fi'um, su dušiuku. Ir tada galvoju, kadangi čia nais populiarus ugnikalnis, tai reikėtų anksti pradėti, kad išvengti, wow, kitų grupių. Tai gal net kokia būtų gerai išjudėti 5 ryto. Tai matysim, kaip čia seksis. Ant geltonos pastačiau, kaip ir visi kiti. Baudos, matau, negavau. Good. Šiaip tai jis labai labai toksai ir jaukus, ir turistinis, ir žmonės, ir muzika, ir labai fainas vaibas. Labai faina tokia atmosfera šitą miestelį.
tas pasijauto, kad gal čia ir mažiau to karantino. Aišku, visi su kaukėm, visur leidžia, čia po tris ar dar kažkur, restoranai vidu neleidžia, valgai laukia. Labai įvairiai, va, pavyzdžiui, Porto Monte valgai vidu jokių problemų, čia nais neleidžia vidu valgyti. Irgi turbūt regionai susiskirstė kur kas skirtingai. Bet čia bendrai paėmus pati atmosfera tai toksai. Šuolis iš to sąstingio. Your destination is on the left. Pažiūrėsim, dirba, nedirba. Reception. Na štai, pagavau tokį kempingėlį. Mašinai vieta, staliukas, vieta palapiniai, griliukas net yra. O ten tolumoj yra dušiukai ir toletai. Deja, Wi-Fi'aus nėra, biški liūdna dėl to, nu bet turiu tikslą rytoj anksti išidėti, čia nėra ką ir užsisėdėti su to Wi-Fi'um. Bet kaina, sakyčiau, tokia vos neskandinaviška, 12 tūkstančių pesų, tai čia apie 13 euriukų. 13 euriukų už kempingėlį, nu jo, Skandinavijai 20 eurų kempingas, tai 15, 20, 21, nu jo. O čia 12, 13, tai nemažai, nemažai tikrai už, dabar smėjau, už stalą, dušą, nu bet yra kaip yra, vis tiek turistinis miestelis, nėra ko labai ir tikėtis daugiau. Nu, kas čia, lauko kriauklės nusiplauti kažką, okei. Okay. Nežinau, ar moterų, ar vyrų. Viskas good. Ne, buvau moterų. Vyrų bus baisiau biškiai. Nu, okei. Okay. Mane tenkina tikrai. Jo, tai manau, ir to anksti ryte pradedu, užkopiu, nusileidžiu, nusimaudau po dušu, atsigaunu, susimontuoju vlogą, žodžiu, pasidariau savo darbus, atgaunu kvapą ir viskas, važiuojam link Santiago. Nėra ką čia daugiau ir laukti. Aišku, daug kas klausė, tai ką čia viskas jau šitoj zonai pasibaigė tavo ugnikalniai. Ne, tai va Vilarika bus penktas ugnikalnis. Ir tada šiaurį padarysiu 3, tada jau sąskaitai turėsiu 8. Tai vadinasi, lieka dar 4 ir tie 4 yra truputį aukščiau nei čianais aš dabar esu. Nu, žodžiu, dar šitą zoną sąlyginai. Tai aš paskui iš šiaurės grįžtų čianais vėl, taip grubiai. Dėl to, kad nu, šiaurį oro sąlygos kiekvieną dieną prastėja, šaltėja, vėjas didėja ir tai aš labai, nu, aš truputį vėluoju. Nes toksai kaip deadline'as paskutinės dienos yra iš tiesų dabar kas kovas, sausis, vasaris, kovas, balandis. Balandžio vidurys yra jau nu, paskutinė riba, kada galima kopti okuose saladą. O dabar jau kovo galas, tai reik skubėti. Turint omeny, kad nu, tas kopimas irgi ne vieną dieną, o apie savaitę su visom aklimatizacijom. Todėl noriu pradžią labai kuo greičiau, nu, tarpsime, kiek įmanoma greičiau padaryti šiaurę. O paskui šitie jau galima truputį ir vėliau. Nu, ir šaiką parodysiu į Černobylį. Va, Černobylis. Taip, kompiuteris, telefonas, GoPro krauna, kompiuteris čia kraunasi, drono baterijos kraunasi, Fuji baterijos kraunasi, telefonas kraunasi, powerbanką čia iki šau kraunasi ir jo, viskas kraunasi. Wow, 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 ramiai. Taip, o kad viską parodyt mastelį ir truputį jums būtų, nežinau, gal aiškiau, gal kažkau kaip tik,
viskas komplikuota. Tai dabar esame šalia Vilarikos miesto Pukonas. Pukonas ir čia yra Vilarikos ugnikalnis. Tai mes jį rytoj įkopėm ir po jo šalom į pagrindinį kelią ir Santiago. Kaip sakiau, Santiago įsinuomojom įrangą, nežinau, gal dieną ar palisėsiu, gal ne, matysiu kaip kas. Ir tada taip. Čia mes turim San Francisco ugnikalnį, kuris labai labai rekomenduotinas kaip aklimatizacijai, tai aš jį padarysiu. Ir tada Ojos del Salado. Ugnikalnis yra ant pasienio zonos su Argentina, 6893. Ir tada dar čia porą ugnikalnių šiauriai, juos svarbiausia pasidaryti, nes vis tiek čia aukštesni ugnikalniai ir čia oras labiau aktualus negu pietų ugnikalniams. Nu ir tada po jų grįžtam prie Santiago, dasimušam likusius ugnikalnius. Ir tada laisvas laikas. Pingvinai, banginiai, dykumos, žodžiu, kiek spėsim, kiek pamatysim. Sakau, čia 3 mėnesiukai tokiai didžiuliai šaliai. Tai čia tik biškį švinioju, dar čia nesveikia. Va. O, kiek tas čilės. Aš čia buvau visai žemai nuvažiavęs. Tai, nu, patys suprantat, šalis didžiulė, tai čia su 3 mėnesiais tikrai neblogai dar sąlyginai sukuosi, bet ir tai. Jau mano sąskaitoje yra 5000 km. O dar net mėnesio laiko aš neturiu automobilio. Mėnesis laiko bus už 4 dienų. Tai už 4 dienų bus maždaug, aš įsivaizduoju, 6000 km. Well done, Nissan. Atvažiavau iki miestelio pasigauti Wi-Fi, kad, ta prasme, rytoj pasiruošti pilnai maršrutą. Policija prisistatė. Sakau, ieškau kelią atgal iki kempingo. Sakau, užsibūkinau. Ieškau dabar kempingo savo. Nu, ta prasme, turėjau kažką sakyti, nes komendanto valanda nuo 10, o dabar jau pusė 11. Sako, gerai, sako, galim jūs palydėti. Ta prasme, viskas ok. Ta prasme, nes kitaip tai būčiau čia biški ragą gavęs. Jie pilna teisė turi mane pasodinti parai iki nakties, iki ryto. Tai pakankamai sėkmingai dar čia nais. Nes norėjau daugiau pasiskaityti apie Vilariką, ugnikalnį, patį maršrutą ir panašiai. Ir vienintelis Wi-Fi'us, kur žinau, yra tas free, tai kur šiandien per pietus ir vakarienę buvo tam kavinukį pasijungęs. Ir aš čia atvažiavau 5 minutės šį kelio. Galvoju, greitai išsitrauksiu informacijos, kad ir tuo pačiu jums ir toj per vlogą kažką papasakot įdomiau apie tą ugnikalnį. Ir bam, žiūriu, atvažiuoju su Mirgalkė. Nors va, čia yra tų tokių ekstremalų, kurie irgi. Tai žodžiu. Tikėkimės, viskas bus good. Bet šiaip geronoriškai, ta prasme. Normaliai, angliškai šnekėjo. Nepiktybiškai. Su automatais visi. Su M-kom. Čia kas CS žaidė. Ai, čia nice. Jo, čia mano kempingas. Palyda. Dar nesu važiavęs su palyda. Bet spėjau šiaip informacijas įstraukti apie ugnikalnį, tai viskas good.
laiku. Nu jo, čia taip. Labai laimingai. Iš kitos pusės, jeigu pasodintų vienutę, gal irgi nebūtų labai taip blogai. Ten, man atrodo, jis tiek yra kažkoks tai gultas. Gal dar net wifi'is būtų. Tai net geriau negu šitas kempingas. Ir nereikėtų 12 eurų susimokėti. Ne, šiaip ką, patikrino pasą, viskas tvarkingai. Lietuvanija, toli. Jo, visi žino Lietuvaniją, kad toli. Ne, šiaip aš policininkams paaiškinau, kad aš čia specialiai atėjau prieš tos kavinukės, nes čia yra wifi'us. Tik nesakiau, kad ta wifi'us man reikia kad dėl ugnikalnio, o pasakiau, kad va, ieškau kempingo, nes esu ir užsirezervavęs vietą ir čia noriu atvažiuoti. Okay. Viskas suderino. Žodžiu, viskas sėkmingai. Biški arbatėlės prieš vakarą ramaus. Dar biški kojas pratemsiu, pramasažuosiu, kad dar medinės mažiau būtų. Ir rytoj kopiam į ugnikalnį. 2,847 metro. Neblogai. Iš šitų visų mano dabartinių koptų, tai šitas bus aukščiausias. Ne, bet dar ten oras taip neretėja deguonis, ta prasme, tai iki 4 km ramiai. Nuo 4 km jau biški prasideda to deguonies trūkumo. O čia šitie visi, tai jokio efekto, ar čia naisėsi, ar 2 km plus. Geromis vakaro, susimatysime ir to ugnikalnio, laikom kardaną. Čiau.